Kreditinis popierius arba angliškai coated paper – tai tam tikrus sluoksnių dengtas popierius. Pagrindinė dedamoji – kalcio karbonatas, bet kartu naudojamos ir kitos medžiagos, gerinančios kreditinio popieriaus savybės. Tai iš esmės popierius, kuris turi papildomą dengimą. Kreidos sluoksnis suteikia popieriui lygumo ir tuo pačiu užkerta kelią dažų sugeriamumui. Spausdinant ofsetiniu būdu, dažas lieka paviršiuje, o kiekvienas dažo lašas, vadinamasis rastrinis taškas, lieka tokio padydžio, tai yra nesiplečia. O tai reiškia ryškias spalvas ir tikslias net ir smulkiausias spausdinamo vaizdo detales. Būtent kreidinio popieriaus sluoksnis ir lygumas užtikrina, kad dažas liks paviršyje, neišsilies ir tokiu būdu gausime ryškų ir tikslų vaizdą. Norime atkreipti jūsų dėmesį, kad renkantis kreidinio popieriaus storį, reiktų turėti mintyje, jog kreidos sluoksnis prideda popieriui svorio. Tai reiškia, kad lyginant kreidinį ir nekreidinį to paties svorio popierių, nekreidinis popierius bus liaunesnis, mažesnio storio. Ir kuo kreidinis popierius blizgesnis, tuo jis liaunesnis. Tai puikiai iliustruoja bandymas, kai yra paimami vienodo lyginamojo svorio ir vienodo dydžio kreidinio ir nekreidinio popieriaus lapai. Tas, kuris nulinksta labiau, yra liaunesnis, vadinasi, plonesnis. Kai yra išties labai daug nuotraukų ir norisi, kad jos būtų visos ryškios. Kai po spaudos reikalingas laminavimas. Kuo lygesnis paviršius, tuo geriau priglunda laminatas, nelieka oro burbuliukų. Jeigu leidinyje yra ir nuotraukų, ir daug teksto, kurį norisi, kad skaitytų, tokiu atveju geriausiai vis tik rinktis nekreidinį popierių. Tačiau, jei visgi reikia nuotraukų ryškumo, tikslumo, neaukojant patogaus teksto skaitimo, tuomet ieškokite kreidinio matinio popieriaus. Kreidos sluoksnis užtikrins ryškumą ir tikslumą, o matinis paviršius – komfortišką skaitimą. Pilno foninio tamsaus arba juodo dengimo, ypatingai per lenkimo liniją, nes kreidos sluoksnis popierių lenkiant lūžta. Ir tuomet matom štai tokį vaizdą. Jeigu jūs rinksitės tą patį tiek kreidinio, tiek nekreidinio popieriaus lyginamą į svorį, tai leidinio svoris bus identiškas abiem atvejais. Tik vizualiai kreidinio popieriaus leidinys atrodys plonesnis. Kadangi dėl kreidos sluoksnio popierius pasunkėja, būna liaunesnis ir plonesnis, vadinasi labiau persišviečia. Tenka rinktis didesnį popieriaus lyginamą į svorį. Ir tuomet vizualiai knyga iš nekreidinio popieriaus atrodys panašaus storio kaip knyga iš kreidinio popieriaus. Tačiau kreidinio popieriaus knyga bus sunkesnė. Į ką reiktų atkreipti dėmesį? Tai, kad geriausia rinktis tos pačios šeimos popierių. Na tarkim, Galeriart šeima turinti ir glos, ir silk, ir mat paviršių. Visas, tiek matinis, tiek blizgus paviršius, bus vienodo baltumo. Iš esmės, spalvoto kreidinio popieriaus nėra. Tiesiog toks nėra gaminamas. Tačiau yra kreidinio popieriaus rūšių, kai galima rinktis tarp balto, labai balto arba gelsvo. Ir priklausomai, be abejo, nuo jūsų leidinio, naudoti tą atspalvį, kuris jums atrodys labiausiai tinkantis.